patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Gerai, tai mes tą palabinsim. Gerbiamą žiūrovę, turim unikalią progą matyti karo kambaryje, vėl karo kurstytoje žmogų, dėl kurio pastangų ir kilo visas šaršalas. Labas, Vaidai. Labas, Algi, dėl kokių mano pastangų kilo šaršalas. Nežinau. Tu, Delfija, tau moka už tai, kad tu kurstai karą. Pavyzdžiui, aš tai manau, kad aš skaitau, atsiprašau, kad su Rusais reikia draugaut. Ai, nu tai čia seniai šitas vyksta. Matai, kaip su Rusais draugauti. Ne tai, kad mes pas save priešų turim, bet pas save turime labai daug nu, tokio šnekėjimo iš šoną, kuris nusuka diskusiją į esmę. Aš nuo ko norėjau pradėti, tai apie oro gynybą. Tai ką šią savaitę daugiausiai šnekėjo ir Ukrainos kontekste, bet ir iš anksčiau Lietuvos kontekste šitą sukasi oro gynybos klausimas. Aš turiu tų aštrių Guzevičius pasisakymų, kad kam tie tankai, jeigu jie sudaužys angaruose? Jo, mes galim, jeigu pavyks su Guzevičiam čia ir surengti kažkokią tai diskusiją. Būtinai tai padarys, būtinai. Nes yra išsakyti argumentai, gal ne tiek jo paties, nes yra jo ir legit argumentai, bet yra ir daug tokio. Tai galim pasakyti, kad tai yra netiesa, arba tai yra šiek tiek manipuliacija. Bet diskusijų objektas. Diskusijų objektas bet kokiu atveju, nes nu, vėlgi tai priklauso ir nuo tono, uždavimo tono ir keliamų klausimų. Tai mes neturim jokios oro gynybos? Neturim? O kas dengs Vilnių? Kai tokie klausimai yra keliami, ir tada, jeigu pasakoma taip, neturim, nu, bet tai nėra tiesa. Mhm. Nes šitas mitas skleidžiamas, vėlgi, nežinau, kiek tai yra susiję su ta antitankinė, na, ne koalicija, bet antitankinė bent jau pusė visuomenėje, kuri pastaraisiais mėnesiais buvo pakankamai gai, tada nurimo, turint omeny, kai statoma priešais tankus dronus, tada paskaičiuoja pinigus, kad, nu nerealu, tarsmai, galima turėti ir tai teoriškai. Mhm. Dronai tikrai tiek daug nekainuoja, su dronais dabar naujas ministras jau užsiema, tai kaip ir nebėra ant ko pulti, bet dabar galime pulti ties kitų populiarių kampų, tai tiksliau, iš kito populiarių kampo, tai yra oro gynyba, kad jos mums trūksta. Staiga toks atsipeikimas tarsi atsiranda, kad o žiūrėkit, mes neturime. Jie tada prasideda manipuliacijos, kad mes neturime nieko. Tai nėra tiesa, bet netgi ir tokiu atveju labai sunku šitoje diskusijoje, na, ne tik dalyvauti, bet stoti į priešingą pusę, nes tarsi suponuoja, kad tai reiškia, kad tu esi toje pusėje, kuris sako, kad nereikia oro gynybos, ar kad tai yra neprioritetas, negali būti neprioritetas. Bet pradėkime nuo elementarių faktų, kad oro gynyba lėktuvai egzistuoja, jinai yra absoliučiai minimali pagal poreikius. Daugelį metų tai buvo visiškai plikas rytis, kuri buvo dangstoma, iš tikrųjų dangstoma dviem elementais, tai kad mes turime trumpojo nuotolio, tai garsieji stingeriai, RBS-ai 70, tada įsigyti gromai ir tarsi mums to užtektų, žinoma, kad to negali užtekti, turint omeny poreikius dar iki šitos atviros karo fazės Ukrainoje. Buvo akivaizdu, kad teks dengti pirmiausiai manevrinius vienetus, kurių mes labai nedaug turėjom, bet kai mes pradėjom statyti kariuomenę ant kojų, skirti papildomą finansavimą, atsiranda haubicos, atsiranda vilkai ir natūralu, kad visą tai reikia pridengti ir taip, ir vilkai, ir haubicos, ir jeigu būtų tankai, taip jie degtų ir sandėliuose pirmiausiai, jeigu nebūtų oro gynybos. Bet su vilkų įsigijimu, aš labai gerai atsimenu valstybės gynybos tarybos posėdį 16 berods metais, kai ir tada buvo off recordas vienoje institucijoje, kur buvo pasakyta suma, kuri bus skirta vilkų įsigymui. Nu, tuo metu dar nebuvo vilkai, buvo bokseriai, bet mes rinksimės, žodžiu, bokserius. Už tokį ir tokią sumą, paaiškėjo, kad ta suma, aišku, gerokai išaugo dabar. Bet kuriuo atveju buvo sakyta taip, kad mes netgi sutaupome, nes tuo metu buvo numatyta 500 milijonų eurų, tai buvo rekordinė suma, rekordinis įsigymas. Ir sakyta, žiūrėkit, mes dabar vilkams skirsime 380–370 milijonų eurų. Ir likusi suma nukeliaus oro gynybos sistemom, nes mes gavom gerą dylą, jau čia eina kalbos, bus sutartis.
Viskas buvo daugiau mažiau sutarta, nes 17 metais iš tikrųjų vyko tas sutarties pasirašymas ir tuo metu ne visi iš tikrųjų suprato, apie ką kalba eina, o tai kokia organizmas sako, esu norvegiška, vienas iš pareigūnų sako. Viskas buvo aišku, apie ką eina kalba, nasamsui. Tuo metu nedaug kas žinojo, man kaip tik tuo metu kitais metais teko lankytis Rosatorium parodoje, kur teko bendrauti ir su Kongsbergo atstovais ir tada jau buvo pažengusios darybos į priekį. Buvo aišku, kokie nasamsai, kad naujausia, trečia modifikacija, iš pradžių antra, bet galiausiai iki trečios davesta. Ten niuansai yra antra, trečia, valdymas iš esmės šiek tiek skiriasi ir norvegai beje, kai dažnai kalbama, labai dažnai daug metų buvo tos kalbos apie tai, kad šauktiniai nesugebės naudotis pažangiomis sistemomis. Tai nu, tiesiog nusijokė Kongsbergo atstovas, sako, žiūrėkit, pas mus yra šauktiniai, jie per pusę metų išmoksta nasamsais naudoti, jie turėjo šauktinius. Ir pritaikyta pakankamai paprasta sistema, taip, kad galėtų išmokti šauktinį naudotis ir flash forward į priekį, taip įgyja 21 metais, jeigu neklystų, pilno operacinį pajėgumą nasamsai Lietuvos. Jau jie visi yra, tie visi. Vėlgi mes galime sakyti, kad tai yra pakazuka, nes tai yra labai nedidelis skaičius. Kas tas nedidelis skaičius buvo nu, daug spekuliacijų, kalbam apie vieną bateriją, kiti sako dvi baterijos. Oficialiuose dokumentuose, nu, nebūt dokumentuose, tai kas oficialiuoja viešoje erdvėje iš oficialiai iš Kongsbergo išėjo, tai yra dvi baterijos, bet su minimaliais šitais pajėgumais. Pas juos yra Fire Control Unit vienas, ten gali būti tų paleidėjų daug, iki 12. Bet visą laiką yra, mes kalbame apie sistemą, mes kalbame radaras, ugnies valdymo centras ir yra paleidimo renginiai, paleidėjai. Tų paleidėjų yra vienoje baterijoje Lietuvos 4, kitoje irgi 4. Nu, vienas paleidėjas vis tiek yra mokymo tikslais, kiti gali būti ten remontuojami, prižiūrimi ir panašiai. Tai teisybė yra tai, ką sakome apie tai, kad praktiškai visi yra skirti Šiaulių oro uosto apsaugai. Nes tai yra strateginė bazė, tai yra skirta NATO oro policijai ir mes turime užtikrinti šitą tik tai, kad pamirštame, kad nasamsai, nepaisant to, kad tai yra ant sunkvežimo pervežama platforma, pastatoma ant žemės, įtvirtinama žemėje, bet tai yra vis dėlto mobili oro gynybos. Tai nėra kažkokia tai fixed. Tokių šiais laikais fixed visiškai nebūna. Vis tiek vienaip ir kitaip jos yra mobilios. Jas galima pergaminti, bet kai tu turi daug prioritetų, tu turi Šiaulių oro uostą, tada tu galvoji pirmiausiai apie miestus, nu, tai kas viešoje erdvėje vėlgi buvo iškitai, mes neturime kuo miestų pridengti, nu ne, neturime kuo mes miestų pridengti. Ypač taip paaštrėjo prasidėjus atvirai karo fazei Ukrainoje, kai pamatė, kad miestus atakuoja kruiziniam balistiniam raketom. Ir tada, aišku, mums reikia daugiau nasams. Šitų dviejų baterijų neužtenka, yra užsakymais, pernai metų berods, dėl trijų papildomų baterijų. Vėlgi nežinau tiksliai detalių, kiek tenais yra tų palydėjų tose tame užsakyme, bet jeigu yra trys ugnies valdymo centrai, trys radarai, tai jau tu gali teoriškai dengti miestą. Bet ką reiškia dengti miestą, kai tu pirmiausiai poreikį skiri kariuomeniai, nes tai yra manevrinių vienetų, tai yra batalionų, brigadų apsaugai. Tu turi dengti tas haubicas, turi dengti vilkus, galbūt tankus ir visa kita. Ir kai kalbama apie tai, kad mums reikia dengti Klaipėdą, nes tai yra strateginis uostas, natūralu, tai taip galima tenai perkelti ir tikėtina, kad tenais ir bus. Turint omeny, kad Žemaitijos brigadai turėtų būti priskirta mažiausiai viena baterija, bet tai nėra panacėja ir kai sakoma, kad mes galime daug įsigyti nuo Samsų, praktika rodo, kad ten nedaug kainuoja, nevyksta vėlgi viskas supaprastinant, kad tu nuvažiuoji parduotuvę ir nusipirki nasamsus, ar tai būtų palydėję radarai. Netgi ne tame esmė, kad taip nevyksta. Nevyksta taip, kad, kad su nasamsais tu išsprendi visas savo problemas. Tai nėra priešraketinė oro gynyba. Ji gali būti taikoma ir patirtis rodo, kad ji gali būti taikoma prieš kruizinės raketas. Tai yra prie, kas yra kruizinė raketa? Iš esmės kalibras arba H101, 55 ir panašiai. Iš esmės tai yra nu, kaip ir orlaiviai, nes jie skrenda kruiziniu greičiu, tikrai, aišku, nepilotuojami, su kovinė dalimi, jie manevruoja taip, ne taip manevruoja kaip
kovinė aviacija, kaip orlaviai, jie užprogramuotai skrenda pagal savo maršrutą. Ir jie skrenda senamadišku būdu, kaip lėktuvas horizontaliai. Nu taip, na, va, kodėl, pavyzdžiui, yra šitas painimas, paiminim terminai dronai ir bepiločio orlaviai, kodėl amerikiečiai tai skiria. Ja. Tai, kad dronas tai yra būtent tas dalykas, ta kruizinė raketa, kuri buvo... 6-7 dešimtmečio naudojama, paleidžiama, jinai kaip taikinys skrenda, jinai gali kažkiek tai manevruoti kaip lėktuvas, imituoja lėktuvą, bet jinai iš esmės yra tas dronas, kuris yra naudojamas taikiniu. Bepilotis orlaivis yra šiek tiek kitas dalykas, tai yra jau sistema, kuri gali būti valdoma pirmiausiai iš sausumos, iš didelio nuotolio, gali autonomiškai skristi, gali būti valdoma operatoriaus, gali keisti kursą, daug didesnės galimybės turi negu įprasta kruizinė raketa. Gero išgirsti, nes aš pirmą kartą girdžiu, kad pasirodo dronai amerikiečių kariuomenės vernikuliare reiškia taikinę. O pajėgų, ir tai nėra kažkoks universalus pripažįstamas terminas, bet kai, vat, sakau, kai aš važiavau pirmą kartą pamatyti Global Hawk'u, tai amerikiečiai labai labai jautriai iš tai reagavo, žiūrėkit, tai nėra dronai, tai yra unmanned aerial vehicle. Viskas aišku, UAV, jo. UAV, bet tada vėlgi, kadangi dronai labai evoliucionuoja, atsiranda kvadrokopteriai, kurie dabar naudojami kaip FPV dronai, bet tai yra dronai ir tai yra kvadrokopteriai. Kaip mes turim tai vadinti? Confusing. Per daug kas nesiparina. Ja. Kaip ir tu sakai, kabai. Visi vadina kabais, bet tai nėra kabai. Kabas yra konkreti sistema, konkreti raketa, o tos valdomos bombos, UMPK sistema, tai yra kažkas kita. Supratau. Ir tiesiog žmonės nesiparina ir vadina taip, kaip nori. Nu, tai vadinkit jūs kaip ir norit. Bet dėl šimtos ramybės dronai ir bepiločio orlaviai šiek tiek skiriasi. Supratau. Grįžtum prie oro gynybos, tai atlaikyti drono takas, nu, pavyzdžiui, šahedų, netgi nebūtina pasitelkti nasamsus, bet kartais tenka pasitelkti nasamsus, nes čia ir tas tam žinojo dilema, kuri, nu, ir tarkime, Raudonojo jūroje pasimatė, kai Prancūzijoje vėlgi kilo banga, tokia ne tai, kad pasipiktinimo, bet nu, tų sofos ekspertų prancūziškų. Kaip čia taip dabar su Aster raketomis numušinėjate pigius hūčių dronus, kadangi hūsių dronus, kadangi tai yra jie žiauriai pigus. Jo, čia absurdu. Čia prioritetizavimo dalykai. Jis gali pigus būti padaryti. Bet jisai padarys didelę žalą. Taip. Jeigu jisai pataikys, jeigu tu vat, pasiliksi paskutinę gynybos liniją pabūklą, kas šiaip efektyviai gali veikti, bet Danijos fregatos pavyzdys parodė, kad nebūtinai. Gali viskas užstrikti, tada pasilikti galiausiai kulkosvaidžius ir nu, vat, paskutinė gynybė. Tai kad nepasilikti tokiam paskutiniai minutiai, paskutiniam sėkmės kažkam tai veiksniui, tu turi turėti tą pajėgumą iš didelio nuotolio kalti ir tu galbūt išnaudosi kelių milijonų dolerių vertės raketą prieš kelius šimt tūkstančių ar kainuojantį droną ar kruizinę raketą, kuri galbūt mažiau dar kainuoja už tavo šitą prieš raketinę raketą, bet tu pasieksi efektą ir tu nesukelsi grėsmės savo. Šito principo minusas, žinoma, yra tas, kad raketos yra brangios, raketų yra nedaug, raketų gamyba yra lėta. Ir visi stojasi ypač dabar į eilę, norėdami gauti tas raketas, įskaitant tas šalis, kurios turi prieš raketinės oro gynybos sistemas. Bet vėlgi nusileidžiam ant žemės, Lietuva prieš raketinės oro gynybos sistemų neturi, nepaisant to, kad nasamsus galima teoriškai naudoti ir didelės atakos, masinės atakos metu, tai kaip matėme nuo 22 metų vasario, kai buvo pirmoji salvė didelė ir ypač spalio mėnesį prasidėjusi ta nuosekli kampanija Rusijos po Krymo tilto atakavimo, kai ukrainiečiai atakavo Krymo tiltą, tada Rusija pradėjo savo tą kampaniją. Kruiziniam ir balistiniam raketom po keliasdešimt, po 70, po 80, kartais net po 100 daužant Ukrainos miesto energetinį infrastruktūrą. Tai taikys, aišku, į pastotės daugiausiai, bet norint numušti visas tas raketas, ne visada, aišku, pavyksta, vėlgi 70-80% pataikymas yra labai geras. Rusam netekti 7-8% irgi yra ok. Taip, kaip jie žiūrėjo, kaip jie vertino, aišku, paskui atsirado šahedai, tai jie tada gali diversifikuoti, ką taikosi, kaip taikosi, kokiais pajėgumais, nes
Prieš šahedus galima naudoti gepardus, bet reikia juos aptikti. Vėlgi yra radarų klausimas. Radarai irgi yra, bent jau buvo labai aktyviai medžiojami, kol neatsirado vėlgi tie patys Patriotai. Patriotas, ypač PAK-3, trečiasis, jisai yra dedikuota prieš raketinę oro gynybos sistemą. Pirmiausia, skirta numušinėti balistines raketas. Ir jinai ir galėjo, ir sėkmingai toliau gali numušinėti, tai nėra 100% aišku garantija, nes kai matome iš visos statistikos, kuri pareina, netgi oficialiai, ką ukrainiečiai skelbia, čia reikia visą laiką įmesti druskos į šitą, nes, nu, negalima ukrainiečiai 100% pasitikėti tai, ką jie skelbia savo statistikoje apie priešo nuostolius, tai kiek jie numušė raketų, tiek kiek numušė šahedų, bet jie netgi kartais pripažįsta, kad, tarkime, iš 9 paleistų skanderų arba kinžalų, kartais ne vienas nėra numušamas ir jie pasiekia taikinius. Ypač pastaruoju metu. Bet kinžalai, tie, kur sėkmingai patriotų numušami virš Kyvo, tai reiškia, čia kalbama apie kinžalus, kurie atakuoja ne Kyvą. Nes, kiek aš vardu, patriotai visiškai Kyvą yra apsaugoję. Nėra absoliučios, niekada nebūna gerai, bet, ir nebus absoliučios apsaugos. Net yra, ne, kitaip, popieros, sakant, bet, kitaip sakant, patriotai ten yra. Tempo, tai būtent, Ukraina turi 3 patriotų baterijas. Iš viso. Su neaiškiu palydėjų skaičiumi galima tenai rasti statistikos, kiek jie turi, bet kiek ta statistika yra patikimas, kiek šalis yra perdavusios palydėjų pačių. Skaičiuojama, kad yra 3 baterijos, keli Patriotai yra sunaikinti, keli Patriotai yra pažeisti, keli palydėjai buvo papildomai perduoti, keli palydėjai bus artimiausiu metu perduoti, iš Vokietijos pavyzdžiui, kelios baterijos yra gaminamos, specialiai dedikuotos Ukrainai, bet šiek tiek dar grįžtant prie Lietuvos, nes noriu šitą užbaigti prieš perinant prie to grinai ukrainietiško kampo, tai Lietuva Patriotų tiesiog kol kas, nu, logiškai žiūrint, nelabai gali turėti, nes viena sistema, vėlgi, čia yra labai toksai sąmyšis tai, kas vartojama viešoje erdvėje. Kas yra sistema, kas yra baterija, kas yra vienetas, kas yra palydėjai. Dažniausiai tai yra tiesiog painiojama. Tai sistema yra, kai sakoma apie sistemą, tai yra tas, iš esmės, yra tas pats. Baterija, sistema ir vienetas yra tas pats, nes sistema tai yra viename viskas. Yra ir paleidimo renginiai, bet jie patys negali veikti, vadinasi, sistema turi būti radaras ir ugnies valdymo sistema. Aišku, tai turi būti generatoriai, turi būti ryšiai ir tai yra vienas vienetas. Vienas vienetas iš esmės ir yra baterija. Kuriame yra nuo 4, kaip kurios šalyse palydėjų, nes tiesiog jie yra brangus. To šalis, net tokio šalis kaip Niderlandai, pavyzdžiui, kurios turi 4 baterijas, nu, kur aš manau, kad 3 baterijas, nes viena yra kaip ir rezervų laikoma. Plus jie atidavė, pavyzdžiui, 2 palydimo įrenginius Ukrainai. Tai palydimo įrenginius atiduodi, prijungi ją prie vokiškos arba amerikietiškos dovanotos sistemos ir tu turi vietoje 4 palydimo įrenginių, turi 8, tai yra ta maksimalė. Tai yra nuo 4 iki 8 palydimo įrenginių vienoje baterija gali valdyti, sekti taikinius ten tuo kelių šimtų kilometrų atstumu, tarkime, pagalusiniuosius radarais ir naikinti vėlgi įvairius taikinius. PAK 2 daugiau skirti naikinti arba tas jau kruizinės raketas, aišku, orlaivius, nes panaudota buvo Rusijoje pačioje. Turim ne, kad ukrainiečiai buvo prie sienos nusigabenę tos Patriotus. Vėlgi, tai yra mobili sistema, rizikavo labai. Nukalė kelis rusų lėktuvus Rusijos teritorijos pusėje ir pabėgo. Kai kur sako, kad rizikavo smarkiai, pernelyg smarkiai, nes keli buvo tokiu būdu ir apgadinti, štaip rizikuojant. Tai mes šitos sistemos tiesiog kol kas negalime turėti, turint omeny jos kainą. Kai mes statome, manipuliuodami ant stalo tankus ir Patriotus, ir mes sakome, mums reikia labiau Patriotų dabar, nes mums reikia gintis. Reikia suprasti, kad mes su ta viena Patriotų baterija, nu vis tiek mes nesugebėsime atremti tos masinės atakos, nesugebėsime atremti daugiau masinių atakų. Tai nereiškia, kad to tiesiog iš viso neverta turėti, nes gerai, mes galime mąstyti netgi ambicingiau. Tarkime, mes galime įpirkti Patriot sistemą, kuri viena kainuoja apie 1 milijardą eurų. Tai yra pati sistema su, na, tarkime, palydėjų atitinkamų minimalių skaičiumi ir raketomis. Tas komplektas, kuris yra pats pradinis ir viskas. Bet išaunam pirmą salvę ir kas tada, galbūt lieka antrai salvei, kas tada viskas.
Nes pačių raketų užsakymai vėlgi kainuoja panašius pinigus, nes tu perki dažniausiai dideliais kiekiais, tie patys Niderlandai yra mokėję ten 1,5 milijardo eurų berods, kažkas panašaus už 100 raketų, plus aišku ten kiti upgrade'ai buvo, nes jie upgrade'ino iki PAK 3 ir galiausiai jie įgijo tą prieš raketinį pajėgumą. Bet neveltui šitą sakoma, kad Lietuva kol kas negali turėti Patriot sistemų dėl to, kad tai yra labai brangu, dėl to, kad tai nebūtinai atima pinigus iš kitų sričių, nes kaip ir su tankais, taip ir su Patriotais, vėlgi tu gali mokėti, kad gali, bet tu iš esmės moki išsimokėtinai, tai nedraudžia tau vystyti kitų pajėgumų. Bet tada tu dėdi savo tą prioritetą, būtent priešraketinės oro gynybos sistemos vystymą ir tu puikiai supranti, kad Lietuvos teritorijai vienos baterijos neužtenka. Kaip neužtenka dabartinių nasamsų, taip ir neužtenka, net jeigu tu integruoji nasamsus ir peitartis į vieną tinklą, o tai yra labai svarbu integracija. Nes tas kiksmažodės integracija kartais skamba labai nesuprantamai, bet jisai yra labai svarbus, turint omeny, kad draugiška ugnis, ypač Patriotų, yra tikras dalykas. Ir pirmo ir antro Persijos įlankos karų metu sąjungininkai savo kailių patyrė, kad gali būti nukalti ir patys. Na, Rusai irgi savo kailių patyrė, kai juos pačius gali jų pačių oro gynybos sistemos nukalti. Tai šita integracija turi būti vykdoma, turi būti šitas pajėgumas išvystytas iki, na, ne tik tobulumo, bet taip, kaip realiomis karo sąlygomis, taip, kaip ukrainiečiai sugebėjo padaryti. Net ir rizikuodami, jie sugeba numušti didelę dalį taikinių, bet ir net tada, turėdami tris baterijas, kurių dvi dažniausiai yra aplink Kijevą, kita galimai yra kilnojama, tai yra Odesa, kartais arčiau fronto nuvažiuoja, ir jiem to neužtenka, jų poreikis yra 25 sistemos su, tai kas buvo įvardinta paties Zelenskio, su 6-8 palydėjais viename, tai yra maksimali amerikietiška versija. Šitas poreikis, jisai yra ukrainiečiams, nėra Lietuvos poreikis, manyčiau, būtų 4-3 baterijos Patriot. Nu, tai skaičiuojam, kokie tai yra pinigai. Tai yra minimalus poreikis su minimaliais pajėgumais. Jeigu tokios valstybės kaip Niderlandai gali turėti 3-4 baterijas, tai ar Lietuva gali tai turėti? Kažkada buvo taip sakoma, kad Lietuva negali turėti artilerijos, nes tai yra labai brangu. Dabar mes turime artileriją, kažkada sakėme, kad negalėsime turėti tokių dalykų kaip Haimarsai, turėsime Haimarsus. Mhm. Tai viskas yra teoriškai įmanoma, bet šitame prioritetų klausime, man atrodo, kad žiūrima, fokusuojamas šiek tiek į kitą pusę, nes tų pajėgumų mes net ir minimaliais, mes neturėsime to tokio efekto, nepasieksime tokio efekto, kokį mes įsivaizduojame, mes pasieksime propagandinį galbūt efektą, štai mes turime Patriots, mūsų dangus viskas yra. Statysime prie Vilniaus, dengsime Vilnių, bet mes neturėsime manevrai galinančių, tarkime, tankų, neturėsime antro mechanizacijos etapo galbūt, arba jį nukelsime dar vėliau, o Patriotų gamyba reikia suprasti, kad irgi dabar yra kaip ir visų kitų tokių oro gynybos sistemų vakarietiškų turėminį, užsakymai yra į priekį, jų gamybos tempai yra pakankamai lėti, viena Patriot baterija dabar naujausiais duomenimis yra viena per mėnesį gali būti pagaminta, bet raketos yra apie PAC-3, apie 500 raketų per metus. Bet tai čia yra bendroji sumoj reitveno pajėgumai. Mhm. Bet reikia turėti omeny, kad užsakymai eina ir iš tų pačių Niderlandų, taip pačiai Ukraina eina, ir amerikiečių yra užsakymai, Graikijos yra užsakymai, tai yra tos šalis, kurios turi Patriotus. Ir šią savaitę vat, pasipylė labai daug labai daug tokios neigiamos informacijos, tokio neigimo emocijų iš Ukrainos, mums reikia oro gynybos, tai kartuoja nuolat, bet pastaruoju metu ypač, turint omeny, kad jiem aišku reikia oro gynybos ir pačiame fronte, bet ir savo miesto apsaugai, tas įvertas poreikis 25 sistemos, jisai atrodo viena vertus labai daug, kai nesupranti apie ką kalba eina, nes Europos valstybės, jos tiek turi 25 sistemas kartu sudėjus, bet vargiai taip galėtų sukrepštyti ir tas
turi kažkur apie 30 kelias sistemas, jeigu taip grubiai kalbant, bet čia vėlgi tada yra manipuliacijos šiek tiek skaičius, nes Niderlandų Patriot baterija nelygu, tarkime, graikiškai Patriot baterijai. Ir viena vertus, ukrainiečių poreikis yra visiškai legit, kadangi atakuojama jų pirmiausia elektros gamyba, jeigu anksčiau buvo pastotės atakuojamos ir ten buvo galima tas pastotės ir iš Lietuvosgi buvo perkeliama ir generatoriai ir taip toliau, sugebėjo atstatyti, tai dabar jau tiksliniais taškiniais smūgiais atakuojamos pačios elektrinės ir naikinama visa infrastruktūra tai, kad, taip, kad jau būtų neįmanoma jų per trumpą laiką atstatyti. O elektrinės tai yra, aišku, elektros energija regionui kažkuriam, kurie aptarnavo tą elektrinę. Tai yra civiliam gyventojam nepatogumai, tai, bet tai yra ir karo pramonė, kuri Ukraina yra labai svarbi ir taps, ir turėjo tapti, ir turi tapti dar svarbesnė, kad Ukraina būtų na, kuo labiau nepriklausoma, kiek įmanoma savo pajėgumais nuo vakarų valstybių pagalbos. Ir jeigu tu neturi energijos, tu negali iš esmės savo pramonę nieko daryti su ja. O dar kita problema, aišku, yra ta, kad vėlgi tie 25 sistemų poreikis yra atitinka iš esmės prieš karinį Ukrainos turėtų ilgą nuotolį S-300, ir, bet nu, jeigu mes būkų skaičiuojame kaip ilgą nuotolį, tas labai vidutinis ilgasis per brūkšnelį, tai jis atitinka tą jų turėtų sistemų skaičių. Europoje Ukraina buvo ta valstybė, kuri turėjo daugiausia oro gynybos sistemų. Nepaisant to, kad apie oro gynybos sistemas Europoje daug metų kalbėta, kad čia reikia, bet iš tikrųjų, kai matome, realūs pajėgumai yra pakankamai menki. Bet kas išeina iš propagandinio fronto, tai tas pats Ukrainos užsienio reikalų ministras Kuleba sako, žiūrėkit, vakarai turi 100 Patriot sistemų, mums galėtų duoti, bet nesugeba sukrapštyti net 7. Šitas sakinys transformuojasi į Europos Sąjungą arba Europa turi 100 sistemų. Tai yra išeina visą tai Europos parlamente, kartuoja tai ir Lietuvos oro parlamentarai, kalbam apie 100 Patriot sistemų, kurių turi Europa. Tai yra tiesiog melas. Nu, neturi. Nes jeigu mes skaičiuojame tai, ką turi Europos valstybės, tai yra Vokietija, 9 sistemas, daugiau mažiau, nes vėlgi, keli paleidėjai yra perduoti Ukrainai. Graikija 6, bet Graikija mes puikiai suprantame, kad ne vieno Patrioto neperdos bent jau artimiausių metų Ukraino, nebent kažkoks stebuklas įvyktų. Turint omeny, kad Graikija ir Turkija tiesiog yra dvi valstybės, kurios vieną kitą pirmiausiai žiūri, o ne į kažką tai kitą, netgi sąjungininkos ar jo labiau Ukrainą. Niderlandai jau davė, jie turi 4 per brūkšnelį 3 sistemas ir viena iš tų sistemų artimiausiu metu bus dislokuota Lietuvoje pagal rotacinį oro gynybos modelį. Ties pasakus, dar iki galo neaišku, kas tame rotacinėme oro gynybos modelyje toliau dalyvaus, nes logiškai turėtų būti vokiečiai, vokiečiai turėtų atsigabenti anksčiau ir vėliau nuolatinį Patriot dislokavimą. Turint omeny, kad jie turės brigadą dengti savo brigadą, natūralu turėtų dengti savais Patriotais. Tai kaip jie turėjo per šitą viršūnių summitą Vilniuje, kai atsibogino savo bateriją, Patriotų ir išstatė Vilniaus oro uoste ir aplink jį, nes matėsi tie keli palydėjai, kurie eilutės surikiuoti, kur daug kas suerzino. Bet operaciniam, ypač karo atveju, išplanavime, tai žinoma, kad Patriotai taip nestovėtų. Ir plus jie dar turėtų judėti iš vienų pozicijų, kitas į alternatyvas ir panašiai taip toliau. Rumunija, kuri netaip seniai su Patriotais pradėjo, turi, dvi tikrai turi ir dvi yra dar jomis mokomis operuoti. Turint omeny, kad tiek Rumunija, tiek, pavyzdžiui, ta pati Lenkija, kuri labai senai norėjo Patriotų, jinai turi iki šiol tik tai dvi sistemas, tiek Rumunija, tiek Lenkija yra pafrontės valstybės. Ir kad jos suteiks Patriotus be galimybės, be iškios vizijos atgauti tai, ką prarado artimiausių metų, turint omeny, kai visi kalbame, kad žiūrėkit, karas tarp NATO ir Rusijos gali būti už artimiausių keletą metų, o per tuos metus mes nespėsime įsigyti Patriotų. Tai ta tikimybė yra netokia ir didelė, nepaisant to, kad yra kalbos, kad čia vyksta tarp būtent Lenkijos ir Ukrainos, kad Lenkai galėtų perduoti. Bet, nu, žinant Lenkų, net ir geriausius norus, paminam, kiek ilgai truko tų migų saga, MiG-29, kol galiausiai atidavė Ukrainai. Praėjo daug laiko. Turėjo būti užtikrinimas, kad Lenkijos oro erdvėje bus ginama.
Ir ta Lenkijos oro erdvės gynyba nėra vien tuščias klausimas. Vėlgi prisimenant, kiek ir rusiškų, ta pati ukrainietiška raketa įkrito Lenkijos teritoriją. Ir pas juos spaudimas yra milžiniškas, kad to oro erdvė turi būti saugoma ginama. Lenkijos oro gynyba daugelį metų buvo būtent ta apleista kaip ir Lietuvoje sritis, rėmėsi sovietinėmis sunomis sistemomis ir tas perėmės prie Patriotų yra labai lėtas, ilgai trunka mokymai, ilgai trunka sandoriai, ilgai trunka pristatymas raketų ir kaip matome, tai turi jie tik tai dvi baterijas, kol kas iki šio. Dar 3-4 turi Ispanija, dar 4 turi Švedija, bet vėlgi na, Ispanija nėra pafrontės valstybė, Ispanija yra perdavusi, tikėtina, kad būtų dar sukrapštys ir tų ir paleidėjų ir galbūt netgi sistema dar viena gausis, galbūt netgi dvi sistemos daug dieve gausis, ukrainiečiai gaus, bet kol tai ateis, jų padėtis šiuo metu yra vat, būtent tas vėlgi, kaip mes nekartą minėjome, kad šiemet bus gapas tarp Ukrainos poreikių ir galimybių tos poreikius patenkinti. Ir tą didelį gepą vienai galime skirstyti į kelias dalis, amuniciją mes puikiai žinome, koks yra gepas, dabar tas santykis, kai išeina prie kongreso, tai žiūrėjau visą įrašą, ten daug kas dalyjasi santraukomis ar iškarpomis, kai prieš atstovų rūmų ginkluotų pajėgų komitetą liudijo Kavolis, tai yra NATO sekiūras, NATO vyriausių ginkluotų pajėgų vadas, ir Celeste Wallander, kurie yra iš Pentagono tarptautinio saugumo reikalams atsakinga. Tai jinai yra, na, vadinamoji Rusijos specialistė, daug, jinai rusiškai moka, daug metų ir su Rusais praleido, Rusijos tokioje bendroje taryboje buvo pirmininkė ne vienerius metus, net ir jeigu formaliai, nes ta taryba buvo įkurta JAF ir Rusijos, na, antrojo aukso amžiaus, galima pavadinti bent jau per pastaruosius keliasdešimt metų metu, tai kai George'as Bush'as dar būdamas prezidentu kartu su Putinu kaip ir draugavo, ten žiūrėjo viens kitam į sielą ir matė draugus ir panašiai, tai tuo metu buvo įkurta ta taryba ir Wallander ten vadovavo ir galima ten ieškoti visokių sąsajų, kad ne kokia nors prorusiška, arba kad jinai yra ją pažįstanti žmonės, lietuviai, sako, kad jinai iš tikrųjų tokia ir yra, ne tik kad naivi, bet jinai yra iš tos stovyklos, kaip ir Jake'as Sullivan'as, kur susilaikykime, su Rusija vis tiek reikės bendrauti, galbūt net ir draugauti, tai palikime atvirus kelius, neeskaluokime, neprovokuokime, o tai pasireiškia realiai lašinkime pagalbą Ukrainoje po truputį. Ir visa tai pasireiškia tuo, kad vėluoja pagalba, ateina nepakankamais kiekiais, atakams su kiek reikėjo laukti, tai čia visa tai plaukia iš ten pat. Aš dar prie Wallander pereisiu, bet šito liudijimo metu, kas buvo pasakyta, kalbant konkrečiai apie Kavolį. Tai Kavolis, matai, daug kas jau matė dabar, kad jisai sako, dabar yra tas santykis artilerijos šaudmenų 5-1, tuo jisai bus čia savaičių klausimas 10-1, ir tai reiškia, kad nu, kai tu neturi atsišaudyti kuo, tu turi 3 pasirinkimus, arba žūti, arba pasiduoti, arba trauktis. Pasitraukti tu gali link tų ruošiamų gynybos įtvirtinimo linijų, bet jeigu jas jau dabar pasiekė Rusijos aviaciją savo bombomis, tai klausimas, kiek tos linijos atlaikys. Net jeigu dabar yra tas mobilizacijos įstatymas pagaliau kreivas šleivas Ukrainoje priimtas, ten su daugybė išlygų. Net jeigu kalbame apie tų 100 000 mobilizavimo ukrainiečių, net jeigu amžius yra pažemintas, tai yra gerokai vėluojamas dalykas, pavėlavęs. Net nebūtinai pavėlavęs visiškai, ne viskas prarasta, bet gerokai vėluojamas su tuo. Kaip ir vėluota su vakarų pagalba, taip ir vėluota su mobilizacija, nes nu, tai tu tuos žmonės turi mobilizuoti, turi apmokyti individualiai, apmokyti skyriaus būrio, kuopos bataliono lygių dirbti, turi karininkus turėti, turi kažkur tai rotacijas daryti, o ne vien tik tai tiesiog apmokyti kaip mėsą frontui. Tai su tuo vėluojama, su oro gynybos sistemomis irgi vėluojama ir kai tu dabar turi tokią situaciją, kad raketomis daužama Ukrainos energetikos sistema, į tai dažniausiai nukreipamos visos akis ir tada tu žiūri į savo sąjungininkus, sakai, tai kur jūsų pagalba, kur jūsų parama. Duokit mums Patriotus, labai logiškai skamba, ne? Labai logiškai skamba, kad nu, jūs dabar nekariaujate, tai jūs bent jau kelias galite to, nes mums tiesiog mirtinai reikia. Mhm.
Ir kai yra supratimas, kad karas po kelių metų gali būti Europoje, natūralu, kad tas nenoras atiduoti visų savo pajėgumų, jau labai visų savo pajėgumų. Nes kai išėna tos nesąmonės apie 100 sistemų, Patriot tai yra viena. Bet kai yra, tu turi ant stalo pasidėjęs realius savo pajėgumus ir matai skaičius, kiek tu turi pasilikęs savo raketų, kiek turi paleidėjų ir kiek tu dar gali atiduoti Ukrainai neaukodamas savo dalinių sąskaitą, nes tu nežinai tiksliai, kada tu turėsi. Bent jau kol tu neturi plano, neturi užsakymų, neturi pradėjęs įvykdyti tų užsakymų, kai matai, kad tie užsakymai nevėluoja, atsistoja į ilgą eilę. Tol tu negali pasakyti, ok, mes su Ukraina ir tiek, kiek reikės, ir darysim viską, ką reikės, ir atiduosim viską, ką tik tai, ko tik tai prašom. Deja taip nėra ir deja taip negali būti, tai čia vienas iš tų deja, kuris tampa vis labiau akivaizdesnis, ir tada prasideda ir užkriniečio pusės nesąmonės, ir prasideda netgi, nu vėlgi, klausimas, kas meluoja. Podoliakas, prezidento... Dar galingesnės. Išmanesnis, efektyvesnis. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.